Labą dieną. Labą dieną. Tai girdim, kad prie Lietuvos vis artėja tas baisusis paukščių gripas ir esą jau 200 vos kilometrų nuo Lietuvos. Tai kokia iš tiesų ta situacija? Taip, paskutinis paukščių gripo protrūkis Lenkijoje, Kalakutų fermoje, buvo nustatytas netgi šiek tiek mažiau nei 200 kilometrų. Ir kas mūsų tarnybą neramina, tai iš tikrųjų tie tokie šuoliai. Kadangi liga prasidėjusi paskutinę pereitų metų dieną, prie sakykime, rytinėje Lenkijos dalyje, labai greitai išplito ir apėmė praktiškai visą Lenkiją. Tai yra buvo nustatyti protrūkiai ir vidurio Lenkijoje, ir netoli Vokietijos sienos, dabar vėl šuolis link Baltijos jūros. Tai didžiausia tikimybė, kad betarpiškai šitoj grandy didelį vaidmenį vaidina praskrendantis laukinį vandens paukščiai. Tai iš papradžių buvo kalakų, tai paskui vištos, kaip iš viso plačiai gali ta liga dabar iš viso paplis? Tai paplitimas yra tikrai nemažas. Jeigu pirmieji protrūkiai buvo nustatyti Lenkijoje, dabar mes jau turime Čekiją prisijungusią prie užkrėstų ligų, prie užkrėstų šalių sąrašo, Slovakiją, Vengriją, Rumuniją ir mūsų kaiminystėje Ukrainą. Tai tarkim, jau dabar, jeigu, kaip sakėte, jau ta teritorija plinta į visas puses ir į Ukrainą, ir į vakarus, tai kokia tikimybė, kokia rizika, kad pas mus gali ta liga ateiti? Rizika visą laiką išlieka labai didelė. Kadangi šį virusą perneša migruojantis laukiniai vandens paukščiai, tai kaip tik jau stebimi pirmieji migracijos pasireiškimai, žinoma, su nerimu mes irgi stebime, kada suintensyvės migracija. Ir tikimybė išlieka labai didelė, kad virusas pateks ir į mūsų šalį. O tai tarkim, kas yra tas virusas, kas yra tas paukščių gripas, kaip jisai veikia? Paukščių gripo yra išskiriami du tipai – didelio patogeniškumo ir žemo. Šiuo metu Europoje plinta didelio patogeniškumo paukščių gripas, moksliškai H5N8, ir jisai sukelia didžiausias problemas patiem paukščiam. Šis tipas žmogui nėra pavojingas, dėl to tikrai nereikėtų baimintis, tačiau patekęs į paukščių laikymo vietą, iki 90-100% užkrėstų paukščių nuo jo gaišta. Dėl to didžiausia nerima tai kelia paukščių augintojams, nesvarbu kokio dydžio yra ūkis, tai visiems ūkiam rizika yra vienoda. Bet tai tarkim, ar mes galim būti tikri, nes tarkim, mes vis tiek nemažai paukštienos atsivežam iš Lenkijos, kad pas mus ant stalo neatsiras va tokia, va, aš nežinau, kalakutiena ar vištiena, pagaliau gal turguose žmonės gali nusipirkti? Ne, visa paukštiena, kuri patenka oficialiais keliais į Lietuvą, tai tikrai jinai yra saugi, patikrinta, kadangi kompetentinga veterinarijos tarnyba Lenkijoje jinai atsako už kontrolę. Didesnė rizika tai yra, sakykim, tie tokie nelabai legalūs taškai. Tai yra turgavietės arba pačių žmonių, kurie keliauja į Lenkiją atsivežti pigios paukštienos asmeniniam reikmėm. Ir jeigu jie įsigyja iš neaišku kokių šaltinių, galimai tokia nesaugi paukštiena galėtų patekti. Bet vėlgi, nereikėtų baimintis, kad tai bus masiniai dalykai. Teritorijose, kur nustatytas paukščių gripas, yra įvesti ribojimai. Tai yra iš užkrėstų ūkių visi paukščiai 100% yra naikinami. Bet ar mes galim būti įsitikinę, kad jie iš tiesų sunaikinami tie paukščiai? Oi, čia net nereikėtų tokio klausimo kelti, kadangi tai yra veterinarijos tarnybos viena iš pagrindinių užduočių. Nustačius protrūkį, nedelsiant izoliuoti tokią laikymo vietą ir sunaikinti visus paukščius. Jie tikrai nepatenka nei ant mūsų, nei ant kitų šalių stalo. Jūs sakot, kad žmonėms nekenkia tas, va, tarkim, va, tas toks paukštis apsirgęs. Taip. Bet tai ar iš tiesų nieko nebūtų, jeigu va, dabar su jumis suvalgytumės kokią vištą tokią? Yra labai sunku atsakyti į tą klausimą, kadangi paukščių gripo virusų yra labai daug atmainų. Ir kai kurios atmainos... Nu, bet va dabar va ta, kur serga. Būtent šis H5N8 žmogui nėra pavojingas, bet virusas turi savybę mutuoti. Jeigu mes su jumis suvalgytumėm vištą, galbūt mum abiem nieko ir nebūtų. Bet jeigu suvalgytų tūkstančiai žmonių, virusas pasikeistų, galbūt vienam iš jų ir pablogėtų. Aha. Tai vadinasi, rizika yra. Rizika visą laiką išlieka. Tai yra gyvas organizmas, tai yra virusas, kuris gali keistis ir jisai keičiasi. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.